Pasaulyje yra tiek daug įvairiausių garsų, bet kaip dainuoja ledas, man dar niekada neteko išgirsti. Tai ištaisyti yra tik vienas būdas. Tikriausiai reiktų paklausti profesionalą. Ar jums yra tekę išgirsti dainuojantį ledą? Oi, tai aišku, kaip žygėjimis, juk su slidėmis taip, pradžioj tai visada įsigasti. Galvoju, kas čia yra, gal čia jau paskutinioje atėjo. Bet pasakė žygyviai, nesijaudinčiau, tai būna, čia lūžta ledas, skilinėja mikro įtrukis, nieko tikrai nepamirsi ir nereikės kabarotis. Klausimas atrodo apie ledą kaip ir egzotinis, bet visų pirma, reikia atsakyti, kad kas nėra garsas, viskas yra garsas. Tik tai kai kuriomis sąlygomis susiformuoja ypatingas rezonansas. Ir tik tai stygoje, ir tik tai oro stulpo sviravimas yra toks, kad visi sprendiniai yra vienas kito kartuotiniai ir tai duoda, ką mes viename, garso spalvą arba tembrą. Lygiai tas pats yra su membranomis, kas yra ledo paviršys, bet yra ten daug, daug viskas sudėtingiau. Skirtumas tarp tų bangų, kurios keliauja ledu ir oro, kad garso greitis dujose nepriklauso nuo dažnio. Jis priklauso tik nuo temperatūros ir nuo dujų sudėties. Todėl mes, jeigu klausomės, ką mums mama reikia pro langą, už 300 metrų mes negirdime to paties ledo garso, kaip mama pradeda rėkti kaip ateivis ir galų galę storų balsu. Mes girdime, kad ateino vienas tas pats mamos balsas, o va su ledu yra kitaip. Dėl dispersijos išsiskaido tas garsas ir mes girdime tą būtent efektą, kur galime internete surasti. Nors šiandien ir nepavyko išgirsti, kaip ledas dainuoja, tačiau dabar bent jau žinome, iš kur šie garsai atsiranda. Jeigu visa paslaptis yra skirtingų greičių judantis nevienodį dažnį lede, tai gal pavyktų šį garsą pasidaryti patiems? Nieko panašaus. Paaiškinti, kas sukelia garsą, nėra sudėtinga. Labai sunku paaiškinti to garso kokybę. Fizika yra viena, dirgiklis arba garso sukėlėjas, terpė yra kita, o priėmėjas yra trečia. Tai jeigu žmogus kažką girdi, nereiškia, kad kitas žmogus girdės tą patį, nereiškia, kad katė girdės tą patį. Ir šitą be galo sunku aprašyti matematiškai. Tai atsakymas į jūsų klausimą galima paaiškinti bendrais principais, kas sukelia tą garsą, kaip ir bet kuri kitą garsą, sviravimai arba išilginiai arba skersiniai, bet apie jo kokybę, praktiškai nueini klausaisi. Jei žmonės suvokia garsus šiek tiek savaip, ir jei juos taip sunku prašyti, dar galima juos panaudoti moksle? Didelis atradimas mokslo buvo, kad pirmą kartą įrodyta, kad Žemė turi skystą išorinį branduolį. Aišku, vidinis branduolys yra kietas dėl slėgio, ir dar toks faktas įšaldė dėl to, kad Žemė pakankamai greitai sukasi, o tas branduolys vėluoja, sukuria magnetinį lauką, kuris mus apsaugo nuo kosminės spinduliuotės. Buvo įrodyta būtent dėl to, kad lūžta bangos kitoj pusėje Žemės vyksta drebėjimas, ateina tos pirminės bangos, kurios yra išilginės, ateina antrinės bangos, kurios yra skersinės, bet yra tam tikras šešėlis, tam tikroje vietoje antrinių bangų nėra stebima. Ir buvo nustada aišku, kad sklinda tos bangos atsimuša į skystą medžiagą, per kurią antrinės bangos skristi negali. Tai tik ledas tinka per vandenį arba skystį, kuris nėra klampus, o gamtoje labai klampių skysčių taip ir lengvai nerasi, tos bangos nesklinda. Tai kai gerai pagalvoji, nelabai ir daug kur susiformuoja didelios plokščios natūralios membranos. Ir tai tik ypatingom sąlygom. Tai nežinau, kas gali užšalti, gal kokiam Titane yra ne vandens, o metano atmosfera, gal ten metano ežeras, bet vis tiek ledas. Na ir pabaigai, kas turėtų nutikti, kad tas ledas mums pagaliau prabiltų pats? Visų pirma, membrana turi būti pakankamai plona, tai yra ledas turi būti šviežias, turi būti staigus temperatūrų pokytis, tai greičiausiai vyks arba ankstyvą žiemą, arba anksti ryte, arba kai keičia oro sąlygos, turi nebūti stabdančių arba slopinančių dangalų, pavyzdžiui, sniego, arba vandens apačioje, kuris būtų su oro puslelėmis.
turi būti juodas ledas, tas nestoras, galbūt įrėmintas netaip plataus ežero, kokio kanalo. Sėkmės paieškose. Thank you.